Sezono pradžioje žadėjau, kad šiemet Autopiloto laidoje pasakosime apie greičiausius automobilius Lietuvoje. Pažadą vykdome ir vienas tokių yra čia. Tai trečiosios kartos 2014 metų Audi A8L. Ir tai yra velniškai greitas automobilis. Tai yra pats greičiausias toks Audi A8 Lietuvoje ir trečias greičiausias visame pasaulyje. O tokiu jį pavertė Startline Motors. Šiandien apžvelgsime, kokios modifikacijos buvo atliktos, kokie yra šio automobilio techniniai duomenys ir visą tai išbandysime praktikoje. Trečioji Audi A8 karta debiutavo 2009-aisiais ir buvo gaminta iki pat 2017-ųjų. Kadangi tai limuzinas, jis visų pirma orientuotas į komfortą ir prabangą, tačiau Audi šiam modeliui suteikė ir geras dinaminės savybės, kurias galima pagerinti dar labiau. Dabar pereikime prie šios Audi A8L techninių charakteristikų. Šis automobilis turi 8 cilindrų, V formos, benzininį variklį su dviem turbinomis. Ir standartiškai jis pasiekė gerokai daugiau nei 400 arklio galių ir 600 Nm sukimo momentą. Tačiau, kai šį automobilį patobulino Startline Motors, dabar jis turi net 700 arklio galių ir gerokai virš 900 Nm sukimo momentą. To pasiekti pavyko pakeitus standartinės turbinas, jos buvo pakeistos didesnio našumo, taip pat modifikavus išmetimo sistemą, sumontavus vandens ir metanolį purškimo sistemą, ir dar patobulinus vieną kitą smulkmeną. Visa tai šiam automobiliui leidžia būti labai greita. Jei standartinis modelis iki 100 km per valandą įsibėgėja per kiek daugiau nei 4 sekundės, tai būtent ši Audi A8 tą padaro per mažiau nei 3. O ketvirtį mylio šis automobilis gali įveikti per 10 ir 5 dešimtąsias sekundės dalis. Kaip tokio dydžio ir tokios klasės automobiliui, tai yra velniškai geri skaičiai. Jei norėtumėte tokios Audi A8L ir kad galėtumėte mėgauti sportiniams automobiliams būdingą dinamiką, nuspręstumėte padidinti jos galingumą, pasirinkite teisingą variklį. Modeliai iki atnaujinimo turėjo 4,2 litro darbinio tūrio V8 variklį, o po atnaujinimo 2013-aisiais pradėtas montuoti 4 litrų darbinio tūrio variklis. Toks, kokio jums ir reikia. Visos tokios Audi turi tik automatinės pavarų dėžės. Padidinus variklio galingumą, pavarų dėžę taip pat reikia perstyguoti, bet tai ne problema, nes Startline Motors padaro ir tai. O dabar laikas patikrinti šios Audi A8 dinaminės savybės kelyje. Ir dabar aš greitį susimažinsiu iki minimumo ir akceleratorių nuspausiu iki pat dugno. Gerai, vos judam ir... Gerai, tenka pripažinti, tai yra nepadoriai, labai nepadoriai greitas automobilis. Tikrai užtrukau mažiau negu 3 sekundės, kai atsidūriau ant ribos, kai pažeidžiu kelių eismo taisyklės. Ir tai yra tiesiog stulbinama ir pasikartosiu nepadaru atsižvelgiant į tai, kad vairuoju didelį limuziną prifarširuotą įvairiausio saugumo ir komforto įrangos. Čia yra automatinės klimato kontrolės, čia yra dvigubas stoglangis, ventiliuojamos ir šildomos sėdynės ir dar daug visko. Ir tai, kad šis automobilis važiuoja taip greitai, žinant visą tai, tai yra, kaip ir minėjau, tiesiog nepadaru. Nepaisant pagreičio ir greičio, šis limuzinas yra tylus. Jokio variklio riaumojimo, jokio vėjo šniokštimo. Be to, kad nuspaudus akceleratorių kūnas stipriai prispaudžiamas prie sėdynės, daugiau jokių signalų apie tai, jog tai automobilis iki 100 km per valandą galintis įsibėgėti per 3 sekundės. Beje, dėl šios Audi A8L dydžio kartais prarandama greičio nuovoka, todėl visada pravartu pasižiūrėti į spidometrą, ar greičio rodiklė neperlipusi leistinų ribų. Kaip matome, ši Audi A8 yra labai greita ne tik ant popieriaus, bet ir kelyje. O Startline Motors teigimu, tai yra vienas geriausių pasirinkimų, kalbant apie galios ir kainos santykį, ypač atsižvelgiant į tai, jeigu norite didelio ir prabangaus limuzino.